mintė nusipirko tokį patį baimo slyvą. Karočią tą įpysiu į indiką ir karočią tą atvažiavo už 3 štukas, man atrodo, ar už 4 tyto dar lytis buvo lietuvai nupirko, kad karočią jisai gavo dar navaro, kad karočią jį supiso, sudaužė, nusipirko kitą ir kad karočią jisai paskaičiavo, kad jam atsėjo 2 štukės dar lytų, kad karočią per visą svarkę, nu, kad jisai sudaužė tą baimą. Nu, ne, kaip, bet, nu, gavosi, kad užkišo, bet ir jam įpysio jį. O, tuoj dar vienas reportas, va. Gaila, kad Lietuvoje tokios varkės neveikia.